Labadiena, gerbėmi mokytojų televizijos žiūrovai. Pradedame tiesioginę transliaciją Lytiškumo ugdymas ir rengimas šeimai paauglystėje. Supažindinu su mūsų laidos dalyviais. Tai daktarė, docentė Stasė Ustilaitė, Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos mokytojų rengimo institutas. Daktaras Robertas Adomaitis, gydytojas urologas, Albinas Lazauskas, Vilniaus rajono Mickūnų gimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros mokytojas metodininkas. Ir aš, Violeta Jumynienė, ugdymo plėtotės centro, ugdymo turinio skyriaus metodininkė. Kaip visi žinote, nuo rugsėjo 16-osios 2016 metų visose Lietuvos bendro ugdymo mokyklose įgyvendinama sveikatos ir lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai bendroji programa. Kadangi, kaip paaiškėjo, daugiausia rūpesčių mokytojams kelia šios programos lytiškumo ugdymo ir rengimo šeimai dalis, jiems, mokytojams, į pagalbą rengiamos specialios metodinės priemonės. Pradinių klasių mokytojams ir mokinių tėvams jau yra parengti du metodiniai leidiniai. Tai lytiškumo ugdymas ir rengimas šeimai pradinėse klasėse patarimai mokytojui ir kaip auga ir bręsta jūsų vaikas, patarimai tėveliams. Šiuos leidinius galite rasti ugdymo sode šituo nurodytu adresu ir anais nurodytais adresais. Skaitykite juos, žiūrėkite juos, nes tikrai ne tik pradinių klasių mokytojai, ne tik mažų vaikų tėveliai, juos ras daug vertingų patarimų apie savo vaikų lytiškumo ugdymą. 5-10 klasių mokytojams jau parengta ypač išsami didelės apimties, net 200 puslapių metodinė priemonė lytiškumo ugdymas paauglystėje patarimai mokytojams. Ją galite rasti štai čia nurodytų adresų. Apie šį leidinį šiandien ir kalbėsime. Čia matote šio leidinio viršelį. Jo dar internete nėra, bet artimiausiomis dienomis jis jau bus paskelbtas. Taigi apie leidinį. Kuo šis metodinis leidinys, lytiškumo ugdymas ir rengimas šeimai paauglystėje, patarimai mokytojams, bus naudingas mokytojams įvairių dalykų, ką jie jame ras? Prašytumėm Staselės Ustilaitės papasakoti, ko ieškoti šitame leidinyje. Na, visų pirma, tai mes labai tikimės, kad jisai bus naudingas ir jį rengiame siekdami atliepti mokytojų poreikius. Tai visas renginys yra sukonstruotas tokiu principu, kad jisai atliepia sveikatos ir lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai bendrąją programą. Kaip žinote, toje programoje yra išskirtos tam tikros veiklos rytis, tai yra šeimos samprata, lytinis brendimas, savitvarda, draugystė ir meilė, bei atsparumas rizikingam elgesiui. Tai mokytojai ras nuo 3 iki 8 veiklų kiekvienai šitai sryčiai, būtent tokių praktinių veiklų, praktinių pavyzdžių, kaip organizuoti darbą su mokiniais, kad mokiniai nebūtų pasyvus klausytojai paskaitų, bet jie galėtų įsitraukti į aktyvų dalyvavimą, reikšdami savo nuomonę, reflektuodami savo patirtį, užduodami įvairius klausimus. Tai manyčiau, kad vienas iš tokių privalumų šito leidinio tai yra idėjos veikloms, kurias mokytojai galės pasirinkti ir pritaikyti pagal jų poreikius. Taip pat pirmoji to leidinio dalis, tai yra teorinė dalis, kur supažindinama su pateikiama visuminė lytiškumo samprata, lytiškumo raiškos ypatumai, paauglystėje. Taip pat yra aprašoma, kaip pasiekti programoje numatytų rezultatų ir atskiras skyrius, manyčiau, taip pat bus labai vertingams mokytams, tai yra intelekto negalė ir autizmo spektro sutrikimą turinčių vaikų lytiškumo ugdymo ypatumai. Tai siekiame
atliepti mokytojų poreikius, rengdami pagal sveikatos ir lytiškumo ugdymo bendrąją programą, kurią mokytojai ir turėtų integruoti į ugdymo procesą. Įvadinėje dalyje yra ir atsakyta į kitus svarbius klausimus, tiesa, ir kodėl reikia ugdyti lytiškumą mokykloje, ne vien šeimoje, tiesa, ir kaip tai daryti, ir kaip integruoti į visų dalykų pamokas. Žodžiu, įvadinė dalis yra skirta tokiai bendram problemos pristatymui ir pagalbai suvokti, kaip ją įgyvendinti. O toliau antra dalis yra skirta būtent per rekomenduojamas veiklas, na, pamatyti, suprasti ir pasinaudoti, kaip siekti programoje numatytų rezultatų. Ar ne? Taigi pagal programą pirmiausia atskleidžiamas temos aktualumas. Na, jeigu yra šeima, skyrių šeima, tai yra šeimos samprata ir jos aktualumas, jeigu yra lytinis brendimas, tai kas tai yra lytinis brendimas ir taip toliau, dar yra sritis. Tokie yra teoriniai kaip ir pagrindai, įvadinė tokia dalis, supažindinanti su to, apie ką būtų šis skyrius. Tai va, taip yra sukonstruoti 5 skyriai ir tuomet įmama yra iš programos mokinių pasiekimų lentelė nuostatos, gebėjimai, žinios ir supratimais. Ir paskui, siekiant atliepti tuos mokinių pasiekimus, yra pateikiamas kokios 3-8 veiklos, tiksliau idėjos veikloms, tai norisi pasakyti, kad mokytojas neturi išeiti šito leidinio nuo iki, jisai gali pasinaudoti, bet aišku, kad labai tikiuosi ir mes tikimės, kad mokytojas bus kūrybiškas ir jisai žiūrės labai lankščiai, stengdamasis atliepti mokinių poreikius ir pritaikyti tas idėjas veikloms, atsižvelgiant į tuos poreikius ir labai kūrybingai. Va, kaip tik mes čia ir matome, yra siektini mokinių rezultatai iš programos, tada idėjos veikloms. Pirma veikla – šeimos sampratai susidaryti, kam reikalinga šeima. Ir va čia kaip tik, kaip tą daryti, žodžiu, kokio rezultato siekti, kaip tą daryti ir taip toliau. Taigi, labai norėčiau paprašyti ir mokytojo Albino, nes atrodytų lytiškumo ugdymo rengimo šeimai programa, na, kaip lengviausiai gyvendinama per biologijos pamokas, per etikos pamokas, per kūno kultūros pamokas, o betgi išradingai, kūrybingai ir kai kurias temas galima labai gražiai atskleisti ir per lietuvių kalbos literatūros pamokas, tiesa, galėtumėt pateikti. Tikriausiai leidiniai yra tų pavyzdžių, tam kelios dešimtys. Dabar, na, geriausias mokymas, sakyčiau, yra savaiminis arba praktinis toks paukštas būtų, bet aišku, reikalingi pavyzdžiai ir čia tų pavyzdžių yra, tai jeigu mes pažiūrėtume į lentelę, tai tiksliau į tuos tekstus, kurie pateikti leidinyje, tai yra įvairių tekstų ir pakankamai žinomų, pavyzdžiui, ten Romeo ir Džiuljeta, ir galbūt, na, yra Baltaragio, Kazio Borutos Baltaragio romano, šito romano ištrauka. Ir, na, pavyzdžiui, Šekspyro, Viljamo Šekspyro, Romeo ir Džiuljeta ištrauka, tai tekstų yra. O kaip su jais dirbti? Kaip su jais dirbti, tai metodika, aišku, jinai yra, na, galbūt skiriasi šiek tiek nuo įprastos, kadangi, jeigu rimtai šnekėsim, tai, na, per įprastas lietuvių kalbos literatūros pamokas yra keliami labai konkretūs uždaviniai. Tengi reikia išmokyti tam tikrų labai konkrečių dalykų. Čia šiek tiek laisviau ir galbūt dažniau rinktis minčių lietų diskusiją. O nebijoti pasikalbėti, nebijoti išklausyti vaikų nuomonės. Tai čia bendrieji tokie patarimai, nes manau, kad vaikai turi patirties, ypač jeigu mes kalbam apie šeimos santykius, tai aš neveltui tą paminėjau praktinį mokymąsi. Jie turi socialinės patirties, jie moka bendrauti, jie domisi, jie turi prieigą prie įvairių šaltinių. Ir šiuolaikinis vaikas yra tas, kuris daug ko domisi ir daug ką žino. Tai mes galbūt jo nenustebinsim kažką naują pasakydami. Tai, bet kad suteiksim progą pasikalbėti, išsakyti savo požiūrį, tai labai gerai. Ir ne tik pasikalbėti, jūsų siūlomose veiklose yra labai daug tokios padalomosios, ar kaip ją pavadinti, medžiagos, kur mokiniai tiesiog skatinami dirbdami su tekstu,
Jie irgi interpretuoja teksto veikėjų poelgius, jų mintis ir taip toliau, būtent na, mums reikalingais aspektais. Papasakokit gal labai įdomus veiklas. Vienas galbūt įvykdavęs kitiems įprastas. Čia jau reikia rinktis žiūrėti labai konkrečiai. Šiaip jau manau, kad net penktokas, šeštokas, septintokas, aštuntokas skaitydamas tekstą dažnai dar patiria tą susitapatinimo džiaugsmą. Jis tapatinasi su veikėjai, su herojumi. Ir jeigu jis atranda kažką panašaus į save, į savo patirtį, tai yra labai džiugu. Tada atsiveria galimybė kalbėti, diskutuoti. Aš dar kartelį pasikartosiu, kad galbūt čia daug kas laisviau negu per įprastą pamoką, kur keliami labai aiškus reikalavimai, labai aiškus tikslas, čia galima dirbti paprasčiau. Skatinti kūrybiškumą. Bet aš ir įvardinčiau šito leidinio vieną kaip iš stiprybių, kad būtent panaudodamas literatūros kūrinių ištraukas, mokytojas turi galimybę prakalbinti vaikus ir išsiaiškinti būtent tai, kas jam rūpi. Ir vaikai turi galimybę pasidalinti savo patirtimi, išgyvenimais, jausmais. Taip pat jie išsako savo nuomonę, argumentuoja. Ir manyčiau, jeigu mokytojai tik tai pavyktų įtraukti juos tą aktyvų tokį dalyvavimą, tai jie turi galimybę išgirsti įvairių nuomonių, įvairių patirčių ir tikrai mokytis vieni iš kitų. Man, sakyčiau, šita dalis, kurioje yra pateikti literatūros kūriniai, tokia labai vertinga. Taip, ir man atrodo labai vertinga vien dėl to, kad, dar ir dėl to, kad literatūros kūrinys provokuoja refleksiją. Literatūros kūrinys provokuoja matymą iš įvairių kampų, kitų veikėjų požiūrį ir taip toliau. Ir tuo būdu mes galim tiesiog imti gatavas situacijas, kurios yra aprašytos literatūros kūrinyje ir į jas įdėti savo, na, vaikai gali įdėti savo patirtį ir tarsi netiesiogiai, ar ne, tarsi personažo lūpomis atskleisti savo išgyvenimus, savo jausmus, savo, tai jiems labai palengvina atsivėrimą, nes šiaip jau vaikui pasakoti apie savo išgyvenimus yra sunkoka ir nereikia to reikalauti. Bet kada jam pasiūloma pamąstyti, kaip elgtųsi tas personažas toje ir kitoje situacijoje, kaip santykiai su kitais, tai jis tada į vieną ar kitą veikėją įdės savo patirtį ir savo mintis, kaip jums, Robertai, atrodo. Tas tikrai yra tiesa, iš tiesų. Labai svarbu pasidėti, kad paskatint vaiką šnekėt, pradėti užmėgsti su jo tokį ryšį pamokoj, bet taip neretai atsitinka, kad mokytojas tą pasąmoningai suvokia, kad jis patenka į santykinai pavojingą situaciją, jeigu jis sužinos kažką tai, arba išgirs kažką tai iš mokinio, į ką jam sunku pačiam sureaguoti. Tai sakyčiau, šitam leidinyje, ką medicinos reiškias atstovai, kaip tokios įrodymais pagrįsto mokslo atstovai stengiasi padaryti, tai maksimaliai mokytojui pateikti pagal leidinio apimtį objektyvę informaciją, kas yra tiesa, kas yra žinoma apie lytiškumą, apie lytinę funkciją. Turbūt kiekvienas mokytojas turi savo patirtį į atmintį, kad į mokyklą ateina pakviečiami gydytojai, papasakot ką nors apie lytiškumą, pravesti tą pamoką. Lyg tai deleguojama gydytojams ta, reiškia, ta funkcija, bet jie yra išoriniai žmonės. Mokytojas visą laiką arčiau yra vaiko ir tam betarpiškam kontaktui vaikui yra patogiau bendrauti su mokytoju. Tuo tarpu mokytojams kaip tik tai trūksta tų žinių apie lytiškumą objektyvių. Kas dar galėtų gazinti mokytojus, tai yra tai, kad vaikai tikrai tai temai skiria daug dėmesio, jie turi prieigą prie šaltinių ir neretai mes galime atsidurti situacijoje, kai vaikas gali paklausti, ką jums dabar papasakoti, čia ką jūs norėtumėt sužinoti, ne? Tai, bet dėja tam internete ir kitose priemonėse vaikai randa daugybę nepatikrintos informacijos šaltinių. Čia leidinėje pateikiama informacija yra patikrinta ir stengiamasi suteikti galimybę mokytojui reaguoti į vaikų žinias ir paaiškinti normos variantus ir kaip tai reikėtų į vieną ar kitą situaciją reaguoti, remiantis objektyviom žiniom, kas tikiuosi paskatins jaustis mokytojui saugiau,
jausti didesnę kompetenciją ir tokiu būtų lengviau įsitraukti į tas, na, ne visai prastas veiklas. Iš tiesų, kaip suprantame, lytiškumo ugdymas nebuvo įprastas lietuvių kalbos mokytojams, nebuvo įprastas turbūt ir muzikos mokytojams, bet dabar jau mes žinom, kad galima mokytis muzikos ir matematikoje, tai gal bus galima padaryti ir lytiškumo ugdymo pastangų įvairių dalykų užsienimuose. Žinoma, vien kiek muzikos kūrinių skirta meilės temai ir kitoms subtilioms temoms, bet patikslinkim, ta informacija, kuri leidinyje pateikta kaip medicininė, sakykim, taip informacija, juk jinai nėra teikiama tam, kad mokytos atsistotų prieš klasę ir perskaitytų lekciją tokiomis, na, Be abejo, tikrai jinai skirta ne pamokos suformavimui, jinai skirta, kad mokytojas susidurdamas su klausimais, kurie gali būti įvairūs, turėtų bagažą žinių, įrodymais pagristų žinių, kaip sureaguoti į vaiko klausimą, kaip jam padėti susiorientuoti situacijoje. Tai yra mokytojo saugos klausimas. Taip, būtent saugos. Taip. Ir dar turbūt prie to galima pridurti, kad šiaip jau pagrindinis principas turbūt lytiškumo ugdymo pedagogikoje yra atliepti vaikų poreikius arba tiesiog reaguoti į jiems aktualius klausimus, reaguoti į jiems aktualias problemas. Tai toj vietoj, jeigu mokytojai, tarkim, užduodamas klausimas, kuriam jis tą momentą dar nepasirengęs, mokytas ramiai gali sakyti: vaikai, šiandien aš negaliu jums išsamei atsakyti jums rūpimą klausimą, mes tiesiog tą padarysim kitą pamoką, ar ne? Čia yra labai normalus pedagoginis, būdas, procesas. Taip, tiesiog pasakyti vaikams, kad aš irgi kažko galiu nežinoti, bet aš sužinosiu ir mes tada apie tai diskutuosime. Ir greičiausiai dažniausius klausimus, su kuriais tikėtina mokytojai susidurs, tai nesunkiai yra, reiškia, bent jau pastraipą parašyta šitam leidinė, kasgi tai yra, apie ką čia juos paklausė. Taip, leidinė labai kondensuotai pateikta pagrindinė svarbiausia informacija. Aš manau, tikrai ir ta prasme mokytojams leidinys naudingas, bet grįžkim dabar prie veiklų. Gal dar norėčiau čia įsiterpti šiek tiek, kad lytiškumo ugdymas šiek tiek skiriasi nuo kitų mokomųjų dalykų, nes jisai susijęs tiek su mokytojo, tiek su mokinio jau turima patirtimi. Ir aš manyčiau, na, kiekvienas mokytojas, jo stiprybė būtų, jeigu jisai gebėtų išklausyti. Na, bet mes turim dvi ausis ir būtų tokia stiprioji dalis girdėti, kągi iš tikrųjų mokiniai sako, kokie jau poreikiai. Koks tas jų klausimas, ar jisai yra iš smalsumo, ar jisai tikrai nori įspręsti problemą, ar jisai provokuoja mokytoją, bando jį išvesti iš pusiausvyros. Ir mokytojui iš tikrųjų labai svarbu nepasimesti toje situacijoje. Tai mes labai tikimės, kad leidinėje susipažinus ir su ta informacija, nes čia yra teorinių tokių elementų intarpų ir patarimų, kaip tai pateikti, nes ir metodo aprašyta, ir ką daryti, jeigu nežinai, kaip elgtis toje situacijoje, tai manau, kad šita priemonė ir bus pagalba mokytojui. O docentas Teselė, gal galėtumėt irgi pateikti pavyzdį ar porą pavyzdžių, kokios veiklos vaikams yra, na, tokios, nu, kaip čia pasakyti, priimtiniausios, sakykime, prasmingiausios, kaip organizuoti tą veiklą, kad jinai pasiektų norimą rezultatą? Na, kiek rodo mano patirtis darbo tiek su mokiniais, tiek su mokytojais, tiek su studentais, tai iš tikrųjų labai naudinga nagrinėti kažkokias konkrečias situacijas pasitaikančias vaikų realiame gyvenime ir pabandyti jas spręsti, diskutuojant, dirbant grupelėse, pateikiant įvairių sprendimo būdus, kaip būtų galima pasielgti tam tikrose situacijose. Ir sakykime, na, aptarti, na, pavyzdžiui, kaip atsispirti spaudimui turėti lytinius santykius, kaip pasipriešinti, kaip atpažinti diskriminaciją, kaip aptarti, kaip galima būtų elgtis, jeigu yra nėštumas paauglystėje, kokie galimi būdai, kad vaikai būtų pasiruošę tokiems atvejams, kurie gali pasitaikyti jų realiame gyvenime.
Nes vokiečių mokslininkai sako, kad mokiniai, na ir ne tik čia pedagogikoje mes žinom, kad jeigu vaikas bus girdėjęs, suvaidinęs, pražaidęs tą situaciją ir jinai pasitaikys realiame gyvenime, jisai bus kažkiek pasiruošęs atliepti tai. Tai vat tokių pavyzdžių, idėjų toms veikloms, jos yra susijusios su kažkokiu konkrečiu situacijų nagrinėjimu, taip pat su vaidybinėm kažkokiom situacijom, diskusijom, tai yra sudaroma galimybė reflektuoti, kritiškai apmąstyti įvairią informaciją ir daryti tam tikrus sprendimus. Tai yra labai svarbu, kad ne mokytojas pasakytų, kaip reikia daryti, bet mokytojas sudarytų sąlygas, tą aplinką, kurioje vaikai galėtų išdiskutuoti įvairius sprendimus, pasirinkimo būdus ir vis tik tai priimtų tą savo tokį asmeninį apsisprendimą, kaip jie galėtų, kaip jie norėtų elgtis tam tikroje situacijoje. Bet čia labai svarbu turėti mokslų grįstos informacijos, tam, kad tie sprendimai būtų teisingi. Tai labai daug nukreipta į tą tokį, na, savęs pažinimą, kasgi aš esu, nes mes, kaip žinome, paauglystėje pagrindinis klausimas, kuris rūpi, tai ar aš esu normalus, ką man reiškia būti vaikinu, mergina, kaip aš jaučiuosi. Ir aišku, iš aplinkos, socialinių tinklų, na, ne visada ta informacija yra tokia teisinga, ypač tokį patiria paaugliai spaudimą dėl kūno, kaip jis turi atrodyti, kaip turi elgtis. Tai labai tikimės, kad ta medžiaga pateikta šitoje metodinėje priemonėje padės mokytojui, na, padėti vaikams susiorientuoti tose sudėtingose tokiose situacijose. Ir, na, aš manyčiau, kad stiprioji pusė, jeigu mokytojas leistų diskutuoti daug vaikams, na, daugiau klausyti, negu moralizuoti, gąsdinti, ko tikrai nereikėtų daryti. Bet pamatyti labai skirtingus požiūrius, galimus skirtingos situacijos sprendimus. Ir turbūt menkiausiai, na, kaip čia rekomenduojama, mes juos beveik net niekur ir nesiūlome, tai paskaitos forma, tiesa, nes vien perteikti informaciją, tai dar tik tai, net nežinau, pusė žingsnio, net ne pusė žingsnio, tik tai pakelta koja. Nes, kaip Staselė gražiai paminėjo, tam, kad vaikas būtų pasiruošęs situacijai, jis turi net ne vieną kartą ją prasukti. Ir prasukti arba mintise, arba vizualizuoti, o dar geriau, kad tai būtų suvaidinta, kad tai būtų imituota situacija su atitinkamomis tavo reakcijomis. Pavyzdžiui, kaip pasakyti, kad ne, aš nevažiuosiu su tavim, nes tu esi išgėręs, arba ne, aš neisiu su tavim kažkur, nes, na, nes. Tų nes gali būti labai daug, bet reikia surasti tuos nes atsakymus, tiesa? Ir man pačiu norisi pasakyti, kad mokytojui šiuo atveju labai svarbu sukurti tą tokią saugią emocinę aplinką, kad vaikai nebijotų klausti ir, aišku, mokinių tų pasisakymų, na, nevertinti, teisinga, neteisinga, daugiau įtraukti į tokią diskusiją ir mokinio pamąstymą, kodėl jisai taip mano, kad jis galėtų pagrįsti, nes labai dažnai, na, yra tokių mitų, prisiklausę, taip turi būti, kai bandai kalbėti su vaikais, aiškintis, kodėl, tarsi to argumentų ir pritrūksta. Mm-hmm. Ir tikrai jie, tai būtų čia tokia irgi vertinga dalis, kad ne tiek mokytojas pateikia tuos atsakymus, kiek vaikai ieško tų atsakymų. Išgirsta įvairias nuomonės ir bando pamatyti tą tokią įvairovę. Mokytojo Albino norėčiau paklausti, kai kada pasigirsta, na, nuogastavimų, kad o kada jau ten tie vaikai, sakykim, jau pajėgus diskursui tokiam aukštesniam, nu, aukštesniam, ne aukštesniam, bet iš viso diskutuoti. Gal tam tokiai šeštokai dar tokiais klausimais nepajėgus diskutuoti. Mes, jeigu kalbam apie šį programą, man atrodo, ne tik lytiškumo, bet ir šeimos rengimo šeimą. Tai apie šeimą, patikėkit šeštoje klasėje, jeigu mes žiūrėsim literatūros programą, tai yra labai daug gerų kūrinių. Ir tiltas į terapiją, ten mes galim vardinti labai daug ir ten ta pati Smarkovė Gilė Hopkins ir vis iš esmės tai yra kalbama apie šeimą ir santykius šeimoje. Taip. Bet jų refleksijos lygis. Labai skirtingas.
Mhm. Pripažinkim, kad tas, na, mes na, gal įsivaizduojam, kad labai mažas žmogus jis yra, bet vis dėlto yra jau 12, 11, 12 metų ir jis yra pastabus. Jis yra mąstantis, jis daug kas supranta, jis daug kas sužino ir tai priklauso nuo mokinio patirties, nuo jo gebėjimų pagaliau, na, būkim atviri argumentuotai, ar išreikšti savo mintį, o vadinasi, jau labai, sakyčiau, stipriai propavo. Tai ne visi pajėgus, bet gal ir neturi būti visi pajėgus. Jie negali, tiesiog tas knygų irgi atkreipiamo pradžioj vadinė dalyka. Lytinis brandimas, taip pat ir tos mintys susijusios su lytiškumu, pas vaikus atsiranda ne pagal pase nurodytą amžių, o pagal tai, kada jie pradeda vesti. Tas amžiaus skirtumas gali būti, tarkim, ir 4-5 metai, kad toj pačioj klasėj turėsi vaikus, kurie turi visiškai skirtingą požiūrį interesą šnekėti apie lytiškumo klausimą ir tas irgi yra mokytojų nemažas iššūkis atsižvelgti tas skirtybės vienoje grupėje esančių vaikų. O ar galima na, pamąstyti, pasvajoti, kad vis dėlto su laiku atsiras daugiau laiko mokytojai, pavyzdžiui, individualiems pokalbiams su vaikais, tokiomis gana, na, kaip susiai, subtiliomis temomis, nes, kiek man teko, bet neseniai girdėti, Pasaulio sveikatos organizacijos ekspertas, kaip tik nužymėjo tendencijas, kad šitais klausimais labiausiai linkstama organizuoti individualias konsultacijas mokykloje, nebūtinai kokiam nors, reiškia, nežinau, psichologo, terapeuto kabinete ar kur, bet tiesiog mokykloje, ar pedagogai, ar tiesiog išklausyti vaiką, patarti jam, pasiūlyti jam pačiam, surasti atsakymus, čia irgi labai geras metodas. Tiesiog, kaip jums atrodo, Linai? Ar yra mokykloje tokios galimybės, ar nori mokykloje? Mokykla gali prisisvajoti daug, o svajonių daug. Reikia būti realistai. Reikia svajoti. Tai narimtai ištekėkim, tai vis dėlto yra priklauso nuo lėšų. Aš manau, vėlgi nuo galimybių. O kad dar kitas dalykas, gal ne visur yra tas poreikis. Nu, kol kas tai pasakykim, aišku, svajonės yra geros ir tas, reiškia, tas jau avangardas lytiškumo ūkdymo, apie ką dabar šnekama, reiškia, apie tos individualų požiūrį. Taip jis yra gerai, bet mes esam šiek tiek toliau nuo to avangardo, mums reikėtų savo užnugarį pataisyti. Ir didžioji patirtis pasaulyje sukaupta vykdant grupinius mokymus. Ir ką noriu atkreipti leidinio skaityti ir mokytojų dėmesį, kad ne tik tas tekstas, kurį jūs skaitysit, bet dar labai svarbi dalis yra literatūros sąrašas. Ten gale pasižiūrėti iš tiesų, ten rasit nuorodų, kur galima surasti informacijos apie veiklas, informacijos apie užsiėmimų organizavimo būdus, na, ne lietuvių, anglų kalba dažniausiai, bet pasaulis tą daro jau kelis dešimtmečius. Tikrai patirties ir tų pavyzdžių yra daugiau negu 3 ar 8 kiekvienai veiklai. Mokytojas gali padaryti daugiau, surasti ir įdomesnių, įvairesnių dalykų, galbūt jau ir pilnai paruoštų veiklų, tik jam teks išsiversti į lietuvių kalbą, bet tikrai pasižiūrėkit ir į tą leidinio gale esantį sąrašą. Nu va, o man asmeniškai labai vertingos dalys yra patarimai mokytojams. Patarimai mokytojams nuo kaip sukurti atmosferą, nuo ką kalbėti ir ko nekalbėti, ką daryti ir ko nedaryti ir kaip tą daryti. Tai čia jau grinai patarimai mokytojams, kurie beje lygiai vienodai tinka ir tėveliams, ir visuomenės sveikatos specialistams, tiesiog kaip organizuoti ir pokalbius, ir veiklas, kad atlieptumėm ir vaiko poreikius, jam atsakytumėm jam rūpimus klausimus ir nepažeistumėm jo orumo, nes šie klausimai yra gana subtilus ir labai lengva, na, ne tai, kad labai lengva, bet reikia būti labai atsargiems ir neperlenkti lazdos, net nežinau, kaip čia pasakyti, tiesiog labai subtiliai matyti kiekvieno vaiko reakciją ir galvoti, kaip jisai reaguos, kaip jisai jausis.
mums ne vienas ir tas pats, kaip vaikai jaučiasi tiesa. Tai va, tai tie patarimai mokytojams gali labai gražiai pasitarnauti, nukreipiant, duodant kryptį, toną, kurią linkme judėti. Dar kaip, aha, čia yra irgi patarimai štai apie natūralų šeimos planavimą, apie kontracepciją, tai čia irgi yra tokia informacija ir informacija ir nukreipimas mokytojų, ką ir kaip daryti, kalbant šitomis subtiliomis. Kontracepcija, noriu pasakyti, čia didelis darbas buvo padarytas rengiant šitą leidinį. Ir tie požiūriai ir ta informacija, kuri sudedama į dalį apie kontracepciją, iš tiesų suderinti su labai įvairiom nuomonėm visuomenėm ir skirtingų visuomenės grupių požiūrių, kad tai nesikirstų ypatingai smarkiai su bet kurios iš grupių pozicija, tam, kad informacija pateikiama ribotai, iki gydytojo kompetencijos, kad nepradėtų, neįsipareigotų mokytojai tapti konsultantais medicininių dalykų, dar kad tai informacija pateikiama apie tos metodus tiek, kiek žmogus neturintis medicininio išsilavinimo galėtų maksimaliai žinoti ir būti, na tai pasakyti, mokytos kaip guru vaikui, ką jisai gali pasakyti būtent apie šitą gana subtilų klausimą, dėl to, kad vaikai negali apie tai pasišnekėti šeimoje dažniausiai, nuėti pas gydytojo be tėvų lydėjimo jie irgi negali, tai va dažniausiai yra mokykla arba bendramžiai kažkas, kas gali pateikti tą informaciją, o žinių apie kontracepciją jiems vis dėlto reikia. Taip, ir žinios ne tik tai paskirtis ir ką ir kaip veikia, bet ir persirgėjimai nuo vis dėlto, kad kiekvienas būdas, kiekviena priemonė turi ir kitus aspektus, tai yra šalutiniai poveikiai ar šitų dalykus, tai va, tas irgi. Ir kalbant apie kontracepciją, na vis tik tai tokia ryški labai nuostata, kad ją gali skirti hormoninę kontracepciją, tai būtent gydytojas, jisai turi atsižvelgti į individualius poreikius, individualias savybės ir tai yra ne mokytojas skiria priemonės, bet būtent gydytojas. Čia ir programoje, jau rengiant pačią programą, kalbant apie kontracepciją, buvo labai daug diskusijų, kaip tai pateikti. Tai nuostata buvo tokia, kad taip, tai yra žinojimo lygmuo, bet visa kita tai jau yra gydytojo reikalas. Ir mokiniams ta nuostata turi būti aiški, kad jeigu mes, tuo labiau jie be recepto ir neparduodami. Taip, bet mokytas gali būti tas pirmas patarėjas, nukreipėjas, ar ne, kur, ką. Ir tiesa, dar labai nemažai yra kitose temose apie savitvardą, atsparumą rizikingam elgesiui, kur paliečiamos smurto problemos. Ir įvairių konfliktų ir taip toliau temos, tai tiesiog pasiūloma, į ką kreiptis iškilus reikalui, į ką kreiptis pagalbos, kas gali padėti, žodžiu, čia minima ir vaikų linija, ir jaunimo linija, ir įvairios konsultacijos, nes iš tiesų ne viską gali padaryti mokykla, bet mokykla gali padaryti ką, mokykla gali tiesiog pasakyti, nu, užvesti ant kelio, parodyti, nukreipti, o jau visa kita tada imasi daryti specialistai. Na čia galbūt ir yra toks vienas iš gebėjimų, kuris labai svarbus savarankiškam gyvenimui ir kurį turėtų įgyti mokiniai, tai yra gebėjimas pasakyti ne, gebėjimas pasipriešinti socialiniam spaudimui ir nedaryti to, ko tu nenori. Ir būtent akcentuojama, kad gebėjimas pasakyti ne, tai nėra silpnybė, tai yra stiprybė. Taip. Ir tai gali daryti, na, savim pasitikintis, turintis savigarbą žmonės, kas irgi yra savigarbai, pasitikėjimo savimi ugdymui yra skiriama pakankamai dėmesio šioje mokymo metodinėje priemonėje. Kaip Violeta ir minėjote, taip pat seksualinės prievartos prevencijai, tokiam, kaip atskirti tą rizikingą elgesį situacijos, kur yra seksualinė prievarta, o kur čia, kur nėra, kokios tos ribos. Taip pat kalbama apie tokias asmeninių ribų brėžimą, kad vaikai pajustų,
tas ribas, mokytųsi jas brėžti ir nepasiduotų spaudimui, nedarytų tai, ko jie iš tikrųjų nenori, vien iš to, kad tai spaudžia aplinka, bendramžiai, dar kažkas. Tai yra tam savęs tokiam suvokimui, susivokimui, ar to aš noriu, ar to nori kiti ir aš darau kaip visi. Taip, atsispirti bandos jausmui, tam poveikiui, spaudimui, tai yra didžiulė, kaip sakyt, vertybė ir didžiulis pasiekimas, o ne priešingai, kad, žinot, paaugliai linkę susitapatinti su grupės normomis ir daryti taip kaip visi. Bet jeigu mes mokykloje ir šeimose akcentuosime, kad apginti savo nuomonę ir elgtis taip, kaip tau atrodo, kaip liepia tavo įsitikinimai, yra aukštesnis lygis, tai manau, kad jau irgi bus neblogai, nes mes tarsi palaikysime, tarsi įkvėpsime tuos paauglius, na, elgtis ne taip, kaip visa banda. Žinot, kas įdomu šitam leidinė, galbūt ir skaitytojai susidurs su tokiu netikėtumu, iš tiesų, galbūt ir girdėjo apie savitvardą, apie saugų elgesį ir labiau pasąmoningai jaučia, kad čia apie draudimus turbūt kažko nedaryk, kažkaip ne. Iš tiesų suformuota šitas leidinys ir ta informacija būtent taip, kad žmogus neskubėtų, o saugiai vystytųsi, saugiai ugdytų savo lytiškumą. Ir tas yra labai svarbu, reiškia, tiem bendravimo įgūdžiams, tarp skirtingų lyčių išsiugdyti, tas yra įrodyta, jeigu vaikai jaučiasi saugiai, perina per visas bendravimo stadijas, reiškia, nuo pasišnekėjimo iki pirmųjų bučinių ir toliau neperšokdami tų įvairių stadijų, eidami vieną po kitos saugiai. Tas užtikrina žymiai geresnės jų patirtis ir žymiai geresnė gyvenimo kokybė vėlesniam amžiuje. Būtent tas palaipsniškumas. Beje, ta dalis, kurioje šnekame apie seksualinę prievartą, tai yra daugiau pavyzdžiai apie tai, kaip, kas įvyksta, kai įvyksta tas peršokimas. Ir peršokimas jau jėga per tam tikras bendravimo stadijas, kas turbūt bus ir emocinė prievarta, ir fizinė, ir seksualinė. Kalis yra, tai va čia ta peršokimai, nepaisimas to, kad gretimas asmuo yra visai netų interesų lygiai, jisai dar nenorėtų simti tą veiklą ar panašiai. Tai tikrai tas leidinys yra ne apie draudimą, o apie vėlgi, apie saugą. Kaip vaikas saugiai ir užtikrintai turėtų judėti ir ugdyti savo lytiškumą. Taip, leidinys iš esmės yra nukreiptas į pozityvą. Tai yra siūloma, ką daryti, o ne ko nedaryti ar drausti. Ir kaip tai daryti, kad vaikas įgytų patirtį, įgytų supratimą gilesnį, įgytų pasitikėjimą ir panašius dalykus. Tiesa, pačiam leidinio gale yra dar keletas puslapių labai turiningų, nes buvo stengtasi išprovokuoti ir surinkti dažniausiai paaugliams užduodamus klausimus. Ir tiesiog specialistai, medikai šiuo atveju, medikai atsako į paauglių klausimus įvairiais jiems rūpimais. Reiškia, rūpimomis temomis, tai yra apie šeimą ir iš kur žinoti, ar mane myli, kas yra meilė, kas yra įsimylėjimas ir taip toliau. Žodžiu, tai ko vaikai paprastai gyvenime klausia, šitie klausimai yra surinkti į vieną vietą ir pabandyta pateikti mokytojai tokius pasufliaruojančius atsakymus, ar ne? Kadangi gydytojai tokie skubantis kartai žmonės ir laiko nelabai turi, tai atkreipsi dėmesį, kad tie atsakymai, jie ten nu 3-5 sakiniai tos klausimus, kad vaikas dar liktų su jumis ir klausytų, ką jūs pasakoja. Tas irgi labai svarbu palikti atvirą problemą. Vat, ir štai daktaro Roberto minėta naudota literatūra, tai iš tikrųjų yra didžiulis sąrašas šaltinių ir lietuvių kalba, daugiausiai lietuvių kalba ir nelietuvių kalba. Žodžiu, ką mokytojai norėdami giliau, plačiau pastudijuoti ir giliau susipažinti, gali nesunkiai pasinaudoti tai šaltiniais ir patys rasti atsakymus. Tai daug aptarėm, gal dar ko neaptarėm, ką dar galėtume pridurti prie to, ką pasakėme.
Na, gal aš dar norėčiau užakcentuoti, lyg tai buvo paminėta, bet kiekvienas mokytojas iš tikrųjų turėtų atsižvelgti į klasės aktualijas, į konkrečių vaikų aktualijas, jiems rūpimus klausimus, jų problemas ir pasistengti juos, tas problemas atliepti. Atsižvelgti į mokinių brandumo lygį, kaip sakė gydytojas Robertas, kad ne visi jie vienodai subrendė ir, sakykim, vienam labai aktualūs kažkokie vieni klausimai, kitam kiti, tai mokytojas, kaip geriausiai pažįstantis tuos vaikus, žinantis jų tą brandumą, į tai taip pat turėtų atsižvelgti. Ir įvairias jų patirtis. Iš tikrųjų, ne visų vaikų patirtis yra labai geras, kartais jie turi skaudžių patirčių ir mokytojai turėtų būti labai jautrus. Tai net ne kartais mes turėtume minėti, kad nemaža dalis šeimų Lietuvoje išsiskiria. Tai pagal nutylėjimą greičiausiai vaikas gali būti susidūręs ar su artima skyrybom situacija, ar su realiom skyrybom, tai reiškia visai konfliktus ir ne visai dėlius santykius tarp skirtingų lyčių asmenų jau matė. Taip kad tą turėtume priimti kaip labai realią galimybę. Deja, kartais ir mums norisi gyventis pasakose apie princus ir princesės ir šnekėti apie tos idealius variantus, kokie galėtų būti gyvenime, bet realybė mus tikrai verčia galvoti, kad nėra taip gerai. Bet daktarė Robertai, čia neseniai teko diskutuoti su viena tėvų ir šeimų asociacija. Tai labai nuoširdžiai ir labai gražiai viena mama kalbėjo apie tai, kad ji ir mokslinėje literatūroje, ir savo ilgametės patirties mato, kad dirbdama su vaikais mato, kad net tiems vaikams, kurie tikrai neturi jokio pavyzdžio namuose, kuriuo galėtų sekti, kurių vaikystė susiklosčiusi, nedaugėjo. Ypatingai reikalingi tie, kaip jūs sakote, idealai, ypatingai reikalingas idealios šeimos modelis, kad jie turėtų bent menamą, įsivaizduojamą pavyzdį, kaip galėtų būti, kad jis norėtų siekti to, kaip gali būti. Nepaisant to, kad grįžęs į namus jis ras, žinom, kaip kartais vaikai randa. Taip, ir čia tas akcentas, kad lytiškumo ugdymas, rengimas šeimai, tai yra vertybinis ugdymas. Ir vis tik tai akcentas čia yra vertybių perteikimas vaikams. Tikrai, galbūt jų šeimose ir nėra labai gera patirtis, bet jie mato, kad gali būti ir kitaip. Ir jie skatinami prisimti atsakomybę už tos savo santykius, bendravimą ir mokosi bendrauti, kurti. Tai vat, ugdymo vis viena, mes siekiame idealo ir ugdymas vyksta čia ir dabar, bet jo vaisiai yra matomi ateityje. Tai gali būti, kad išgirs, dalyvaudamas grupė ir išgirdęs kažką tokio pozityvaus, vaikas tikrai pritaikys. Taip, ir galvos, aš irgi galiu, aš irgi galiu būti toks, aš irgi noriu būti toks, o tai jau yra labai didelis žingsnis į priekį, ar tiesa? Sakyčiau, imkit čia ir skaityti. Aš pilnai sutinku ir iš tiesų, jeigu mes visi sutinkam, kad vaikas gali geriau skaičiuoti už savo tėvus, nes jis gali tokių gebėjimų, tai mokykla šioje vietoje yra ta vieta, kur jeigu, pavyzdžiui, jeigu pakankamos informacijos vaikas neturi šeimų, tai bendroji ugdymo programa yra skirta suteikti šansą, suteikti galimybės vaikui padaryti geriau, negu jis matė ankstesnėje kartoje. Na, būtent tam ir skirta. Taip, būtent programa skirta tam, o leidinys skirtas tam, kad kuo geriau įgyvendytumėm šitą minėtą sveikatos lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai bendrąją programą mokyklose. Ir manome, kad iš tikrųjų ir pati programa, ir mūsų parengtas leidinys prisidės prie jaunosios kartos vertybinių nuostatų ugdymo ir saugusiųjų gyvenimų ir būtinų gebėjimų plėtojimo. Taip pat, kad šitame leidinyje mokytojai, visuomenės sveikatos specialistai, tėveliai ras jiems svarbių žinių, kurias jie galės pritaikyti savo gyvenime ir augindami vaikus,
kurdami darnius santykius su jais ir vaikų su kitais. Žodžiu, to mes turbūt siekiame, čia susirinkę, susėdę autoriai, to tikimės gaus ir žmonės, mokytojai ir tėveliai, kurie internete, kol kas tik internete, galbūt tikimės, kad ateityje atsiras ir popierinis variantas, studijuos šitą leidinį ir juo vadovausis. Tai ačiū labai laidos dalyviams, daktarui Robertui, docentei Stasiui Silaitei, mokytojui Albinui Lazauskui, ačiū žiūrėjusiems, iki kitų kartų.